Okay, Beretas Pro. Šį video remia 88 Skins Case Unboxing puslapis. Prisiregistravę su mano promo kodu gausite 2 nemokamus keisus. Nusipirkę 9 keisus, vieną gausite nemokamai. Šiame puslapyje taipogi yra marketas, kur galima nusipirkti norimus skinus. Lankykite šitame puslapyje, linkas į yra aprašyme. Na gal, labas visiems, čia vėl aš Džeikas. Ir šiandien esu Cisiukė. Ir sugalvojau tokį challenge'ą, tai šiandien bandysim laimėti game'ą naudodami tik tai šitą ginklą, granatas ir taipogi Zeusą galima naudoti, na ir peilį. Tai bet iš šaunamų ginklų turime tik tais vieną guną. Jeigu bus per sunku, tai manau palengvinsiu kažkaip tai challenge'ą, tarkim padarysiu taip, kad galėsiu naudoti tą ginklą, kurį gaunu nužudęs čiuvą su Zeusu, pavyzdžiui, galiu pasimti jo ginklą. Bet žiūrėsim, kaip seksis žais, kol kas tai negalioja. Pirmą kartą bandau šitą dalyką, niekad anksčiau nes... Na ga, nužudykit jūs jį. Oh my god, tu šar... Rei, gal paims timėti, tai o dabar tikiuos, kad mane biškį pakėrins. Per warm-upą šiek tiek pašaudžiau, tai pirmas game'as šiandien. Žiūrėsim, žiūrėsim kaip seksis, žiūri įdomu. Visą laiką įdomu pabandyti kažkokią tokią challenge'ą. Rei, kol kas... Gerai, lygiosios, bet laiko nedaug liko atsitam, turėtume paimti šitą raundą, kas yra labai gerai. Žaidžiu kažkur Goldnova vienas rankė. Maladės. Labai rizikavo, nes neaišku, jis galėjo turėti defuse kitą, bet viskas gerai. Laimėjom pirmą raundą, turim 3000 pinigų, kas yra mums per akis. Taip po kizausą pasimsim, kodėlgi ne, galim šiek tiek ir granatų užsipirkti. Geras dalykas, kiekvieną raundą galėsim pirkti, nes manau 1400 kas kart sukrapštysim kažkokiais tai stebuklingais būdais. Visi stovi ten, galbūt eisi manim. Aišku, sėkit bilietinį berniuką, gerai. Gerai, maldės, paskutinis šortė ko gero yra. Pucukas. God damn. Kai viskas greit vyksta, net nespėjau sureaguoti realiai, nieko net nušaut. Ir kol kas esam labai stabilioj pozicijai su 0 kilu. Niekad nesu bandęs kažkokio va tokio challenge'o su ginklu, kurio niekad nenaudoju, tai bus labai įdomu pažiūrėti, kaip galima prasisukti. Short maybe. Čia kažkur girdžiu. Stepsus, bet nesu tikras. Vėl. Nice, good job. Gerai, kol kas teammate'ai destroino jos. Kaip mat, skoras tikrai jų neblogas, na, jeigu mane nežiūrėsit. Tikiuosi, kad jie nebus pikti, kad aš žaidžiu tik tai su šito ginklu, aišku. Negalės pikti, jeigu šiek tiek pakilsim į viršų, bet jie su 0 kilo sidėsim, tai aš irgi nebūčiau patenkintas, kad kažkas toks yra pas mane komandai. Veiklė. Fuck. One A side, half HP and one city. And one sniper nest. Veiklė. Gerai, kol kas kaip komandai tai tikrai gerai sekasi, kaip man tai nepasakeičiau, nu bet pas jos yra čuvakas su žemesnio skoru, pas jos teamai būčiau viduriukas toksai. Man su šito ginklu reikėtų iš tikrųjų stengtis iš artesnių galbūt atstumų kažkokiais būdais prieit prie žmonių. Gerai, pacukas nukirto vieną, labai gerai. Jungle and connector, oh my god, iš... 3 guys asset. Kai busim C, tai turėtų iš tikrųjų geriau sėktis, manau. O žiūrėkit, visi pas mus turi po vieną MVP, laikas ir man sužibėt. Būtų gerai bomba tam dalykui padėti turėtų. Tokiu atveju aš čia teisiu. Galbūt kažkas susigundys papušint loveriukus, bet... Labai pasyviai žaidžia realiai C, tai... Protingai iš tikrųjų daro, dažniausiai toks dalykas veigia. Bet... Ne visiems yra paprasta tiesiog stovėti vietoj, tai... Gerai, nukirtam vieną, paimsim gu... O, L1 connector. Gerai, čia labai durnai, net neįsivaizduoja, kaip man jau flešino. Bet aš buvau nusisukęs nuo flešo ir kai jį atmetė, aš jį atsisukau, toks jausmas. Tikriausiai taip ir buvo. Nieko, gavom dar vieną kilą. Gan svarbu iš tikrųjų, avapą nukirtam mėdė. Man atrodo, lievo grankę pamečiau. Uff, gerai. Nepa... Pavogėm kilą.
Oh my god. Galim viską susipirk, kad nebūtume tokie tertinė, dar galim pasimt ginklą, kurio nenaudosim. Jis kas kart mato, kad aš pirku tik tais vieną gaidį kažkokį. Šitą smokiną stersus, aš nežinau. Nemoku city smokin, bet kažką tokio pameti, kartai suveikia. Vėl aš esu čia pirmas, nenoriu labai pušint, bet man neišeina. Vat apie ką kalbu Firebox AVP. Reikia keisti savo žaidimų stilių, aš labai mėgstu išbėgti pats pirmas ir aišku mirštu, nes mano ginklas nėra pats geriausias. Tai ypač toliamam atstumė mano, manau iš artai su jo lengviau vyru sudrošti, galima gan greit mėtyti kulkas. Šaudė tiksliau, ne mėtyti kulkas. Gerai, jie visi čia jau su rotatėms realiai, aš manau, kad... Gal... Go B, guys. Yeah, go B, rotate. Yeah, kom. Na, panašu, kad aš vėl būsiu pirmas, kuris nueis į saitą tas. Tas manęs labai nedžiugina. Kičia. Oh my god. Gerai, durnai miriau. Nežinau, kaip aš nepataikau vėjos, bet... Akivaizdu, kad to ginklo nenaudoja. Oh. Fucking hell, what the fuck? Shut up, man, it was apps also. Gerai, paimsim bombą. Reikia susimedžiuot vieną MVP mums. Dabar šį raundą šiek tiek, tuoj pavarysim. Žinoma, niekas neina čia, tai... Tai neįsivaizduoju, kaip man čia reikės sužaist, bet... Thanks, dude. Window. Left side, yeah. Gerai, bandom retaitin gal. Coming up. Pirmida, okei, aš su savo master gunu. Flešiukus mėto tik tais jie. Somebody wanna boost? I boost you, man, I got top. Come. Okei. Short. Short. Good one. Last day. Nice, good job. Galim paimt tą lapą kažkam. Labai gerai, žiūrėkit, gavome MVP savo pirmą. Puikų mėlis, net nepadariau, taip prasme, net nepaplentinau bombos. Gerai, 2 kilai, MVP, viskas per vieną raundą, gerai, po truputį žiūrėkit kilam. Galbūt tikslas yra kažkur ties viduriu būt žaidimo pabaigoj. Ties viduriu fragint. Nežinau, manau pavyks pasiekti iš tikrųjų, turėtų būti daug lengviau, kai būsim citai, nes dabar tenka rušint, negaliu niekur užimti jokios realiai pozicijos, kur galėčiau išnaudoti šį kitą ginklą. O, ten yra, gerai. Mirė čiuvas, puikiai. Short, gerai. Dar vienas kitchen, tiksliau, dar vienas sniper neste, ten turėtų būti realiai patsas. Rytas panašu išėjo. Atgal. Window. Short. And B1. With AVP. How they get the 4 to fucking AVP? Gerai, pabūsim čia kol kas. One jungle. Short yra. Jesus Christ. Nežinau, ko aš čia smoką pamečiau, ne čia norėjau pamest, bet... A-site. City. Tik. Jungle. City. Down.
Fajn. Fuck. Sorry, sorry. Nice try. Minus 68, nu ką. 4-7. Kol kas rezultats neblogas, bent jau kaip teras, kaip terai, manau, gan neblogai varom. Nežinau realiai, koks šiam mapas labiau terams lengvesnis ar citams, nes kiek žaidžiu, tai visai pasitaika. Nuo komandos žiauriai priklauso. Ir manau, kad citams yra lengviau žaisti, nes jie šitam mapė, bent jau nes jie gan pasyviai žaidžia. Kai kuriuose mapose reikia tikrai agresyviai galbūt šiek tiek žaisti, bet jo. Mes žaidžiam. Realiai mes kaip terai irgi gan pasyvus esam. CT? Jis yes. Sako, kad pasukas yra CT. Vieną nužudėm ir prasileidom beveik kem damage nuo saviškio. Short TVP. I don't pick them, don't pick. Kaip CT? Čiu CT. Fuck, vienas pareina čia. CT one. AVP. Go fast. Don't take, don't take, don't take. Go shut from up, behind. Shut up. He knows I'm here. Shut up. Got him. Somebody wants don't up. Don't tell me to shut up. Shut up. Well, one pushing. Man labai įdomu, kaip mums seksis kitoj pusėje žaist už citus. Turėtų būt, manau, kur kas įdomesnis žaidimas. Nes galėsim ir Zeusą gal kažkur panaudoti, dabar mus nelabai kas pušina, mes turim pušinti, tai nėra progos išsitraukti Zeusą per didelį atstumą nuo priešininko. Be man, aš nelabai paina eit. Geriausiai iš tikrųjų sekės tikriausiai kai jau per loverius kažkaip, nežinau, tokio pavarai kaip oranžinis ir bėgi tiesiog. O, puikus molotovas. Teks atsitraukti dabar, no problem. Nice. Kom, boost. Boost, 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 boost. Top. Ką, top midė tipo? Patsas ar kur? Eita, nuo špygai. Uuuu. Gerai. Reikia nepradėt naudot ginklų, kurių man nereikia. Netyčia, nes labai sunku yra, žinokit, nepasim geresnio ginklo. Oh shit, last day side. Nice. Pushing. Fuck. Another one. You're amazing man with this Berettas. Are you kidding me? Orange! Shoot! Well, it's time to go B, I think. Yeah. Rotate. Both were A side. Ah, shit. Oh, sorry. I'm blind, I think. No problem. Oh, good. Hello, motherfucker. Berettas, pro. For the win. I get maybe one kill in 1 year. I'm trying to do a challenge. Berettas only. It's only. Oh my god. That's my first try. You're doing great, man. Thank you. Hey. Okay, very good. Yeah. Oh my god. I'm sneaky picky. Why you drop your dog? Fuck. What? 2 kills? You're doing good. Yes. Forced. Yes. Force. Easy. Galiu net su armoriais realiai pirktis. Pasimsim Zilsą šį kartą. Rampush. Easy. Ok, let's do that. Rambo ir jie nori pushint, galim ir mes pushint.
Why not? Aišku, kaip mat, visi po truputį atsitraukia, kad aš bėgčiau pirmas, tai... Vėl A looks clear. Let's go B! Nice! Pasileidau. Blue, you are info? Yeah, B. I think it's B. Go! When is hiding left, right. Oh my god. Gerai, čia prasileidom. Du ar tris jis nužudė, net nemačiau realiai, bet... Nebuvo labai gerai. Gerai, iš visų pusių sušaudė. Ir po truputį jie vėjas, kas nėra gerai, nes jie dabar pagavo tokį kaip ir... Šiek tiek greičio jie gavo, galima sakyti ir taip. Panašu, kad... Bus B. Bomba B ir visi miršta be saitę. Uff. Oh shit, short. Norėčiau kokį ninja dar pavaryt, bet... You got it, bro. Fuck! Like 0.1 seconds left. Shit. So close, but so far. Oh my god. Sorry. Very good. Tam reikia tiek nedaug trūko. Reikėjo kokį flešą dar pamest, nepagalvojau, realiai net nežinau ar turėjau. Gerai, esame paskutiniai vietai. 15 kilų. Daugiausiai kilų turim iš viso teamo. Naudojam tik tai šitą ginklą, gerai. Šitas raundas bet kokio atveju man jau yra kaip pergalė realiai. Oh, fuck, sorry guys. No problem, pushing A. Bomb A. Uf. Metto. On the left side. Left of mid. Okay, nice. Just save the bomb. Oh, he's not top mid anymore. He's T-spawn right now. He's T-spawn. Nice, good job. Turiu nuojautą, kad bus B. A clear, so B a runner, B a runner. Check okay, on her. Go B. It's B. Well, it's B, not good. Septyniolika kilo, daugiausia fregų, paskutinė vieta, nes aš nežinau, jie čia labai mėgsta plentinti ir šitas turi šešis fucking asistus, šešis asistus. Labai paslaugus ir padedantis žaidėjas. Aš labai noriu kažką su Zeus'u... Mid. Vėl taip puštėj. Kaip jie taip greit ten atsirado, ta prasme... Aš buvau gan geram spone dar, man atrodo. Negaliu tiksliai pasakyti dabar, jau neatsimenu. Bet jo, šitą durnai tikriausiai prasileisim jau raundą, nes jau čia... Sudėgė patsas. Go to fuse. Realiai, kaip šitas ginklas tokiam rankė, tai visai neblogas. Bėgioja iš šonos, jisai visą laik turi vienodą lievą kurisi. Ta prasme, pažiūrėkit. Jeigu taip šaudau... Realiai same shit gaunas. Kad ir kaip bešaudytum. Jeigu lietai šaudysiu, tai realiai jis yra kai vos ne lazeris iš arti. Toliau, aišku, tas kulkas labiau išsiplėstų iš šonus, tai... Labai iš arti tik tais galima su jo pašaudyti. One palace. Two under. One very low. Palace. Under. Good job.
Last palace. Last palace. I love you, orange. Easy, easy. Amazing team. We could get to the lemon today if we play all together. Yeah. Šitas gerai pasigaidino. Let's play together. Let's be proud. Yes, yes. Let's be proud. Step C. Affirmative. Yeah, hey, hey, hey. Cover your ass. Oh my god. Oh my god. What the fuck is going on? Get this hack, bro. Fuck, neturiu Zeusą. Realiai, Hebra? Still mid, I'm dead. Dar ne vėlų būtų nusipirkt, bet... Oh, sorry, bro. No problem, no problem, no problem. Headshot as usual. As usual, saka. Middle, middle, top. I don't know. Oh, one disappears for some reason. Fuck! He is dead, he is dead. Orange is dead, guys. Oh no, yellow is dead. Yes! Play again, play okay, again. Okay, of course. In white, somebody. That was a great game. Thanks for game, my friend. Thanks for game. Play again. Ranked up. Gerai, Hebra, ką, dėkui, kad žiūrėt, žiūrės smagiai susižaidė šitą žaidimus, iš tikrųjų nesitikėjau, kad taip fainiai paės su šitom duel beretom. Play again, play again. Okay. Konfeinė. Nu čia tai geras, blėt. Pizdėts, blėt. Čiteris, blėt. Dar, blėt, čia laužau blėt, lėžuvį anglų kalbą. What? Oh, I'm fucking flick shot this guy so hard. Disconnected. Take. Bellis? Disconnected, man. Seven did that. He's done. Come. Dude, did he disconnect? Oh, yeah. Fuck him, dude. Yeah, he abandoned. Oh my god. Lol. Man, we talk about, you know, we need a mic in a game. Communicate. Yeah. Yes. The same info and stuff. I had it will be fun. Yeah, I had Call of Duty. I had few matches today before. So nobody talks, you know, only fucking right. You don't have friends? Friends? What? Fuck. Fuck you, okay? Come, I rape you now. Okay. Oh my. No, I'm kidding. Your mom is still with you, I hope. You know what I mean. I like orange. Fucking gay. That sounds gay, but I like it. Tai jeigu patiko, būtinai spaudžiam laiką, pafollowin mane Instagram'e ir ką, iki kito karto. Sėkmės ir visą gerą.